Sveiki visi, su mes sveikinasi, aš Bartas ir šiandieną mes žaidžiame NBA 2K17, dar vieną mano karjeros video ir jo. Pertame video matėte, kai mes patekome į NBA finalus, mes žaidėme nerealiai clutch, gavom net badge clutch ir jo. Ką galiu pasakyti tiek, kad mes šitą game lošinėme jau on Hall of Fame difficulty, kad galiu įrodyti jums tai ir štai einam į settingus ir štai Hall of Fame'as 10 minučių, pats tas sakyčiau bus mum. Ir jo, yra tik tai vienas durnas dalykas, kadangi aš filmavau game 1, bet taip gavosi, kad visą laiką nefilmavau, nes nebuvau pažiūrėjęs, tai pradėjau filmuoti ar ne. Ir tiesiog game 1, na, jau šūnė dėgos. Tai vat, va, tai dėl yra nesąmonė, iš tikrųjų žiauri gaila man yra. Na, bet nieko nepadarysi, yra game 2, dar daug game bus, jeigu svarbu, mes laimėjom tą pirmą game'ą. Aišku, dabar bus įdomu, kaip šitą lošim, nes on Hall of Fame, kiek žinau, viskas yra daug sunkiau. Ir jo gynyba bus sunkiau, tikrai realistiškas krepšinis bus. Na, gal ne tik realistiškas, bet tikrai sunkus. Ir gerai, judame link rungtynių, iš karto žaidžiame prieš Chicago Bulls ir žiūrėsime, kas bus. Taigi, sveikinusi su jumis savo namuose, kai matote įdėjimą animation, žiūrim, kas bus. Welcome to the Jordan family. I appreciate you, JB. Jo, Jimmy Butleris, jisai yra Chicago Bulls komandoje, tikrai bus įspūdingos rungtynės, galiu tiek pasakyti, finalai game 2 ir tikrai žaidžiame namuose, tai dėl mes privalom šis rungtynės žūtbūt laimėti, reikia išnaudot būtinai, kaip sakoma, namų advantage'ą, bet jo, Chicago Bulls tikrai yra stipri komanda, ką aš galiu pasakyti, 4-2 įveikti Cleveland'ą ir advancinti pačius finalus, tai yra nerealu. Tai yra tikrai nerealu ir aš tikrai neįsizduoju, kaip jie dabar lošti game'ą. Pirmą game'ą jie šiek tiek sunkiai žaidė, bet mes juos apžaidėm, o dabar tikrai turėtų jie imti kokių pakeitimų. Ir šias rungtynės surodyti, nežinau, nesveiką žaidimą, tik tiek galbūt skaitų. Na, mažiau kalbų, daugiau darbų, ką prasidė rungtynės, mes žaidžiame vėlgi shooting guard poziciją, ginsime dvieną veidą. Ir jo, tikrai nesimatys. Mes laimėjom džembolą, kas yra labai retas atvejis. Gerai, aš tau statau senelę. Oba! Oi. Galėjo gerą padaryti. Iškart tritaškį metą. Bet nepataiko. Gerai, mes galėjom kaip ir... Vai, duok mum pabandyti. Matom, Justice'as 3 taškai, boom, iškart asistas ir iškart vytą gavom apie tai. Nice, labai gerai. Pirmas 3 taškis iš karto gauname asistą. Jis yra žiūri gerai, veidas. O, blemba, veidą apgint bus. Veteraną apginti yra tikrai ką daryti, nes patiekit veidui, ne pirmi play-offsai čia yra. Jis jau žino, ko reikia laimėti, ko nereikia laimėti. Ir jo, tikrai bus įdomias. Oi, ką tu darai? Kurmi. Na, dėkui dėjo, veidas baudosi dirbo, bet Justice'as tokiais perdavimais, tu čia nejakau. Gerai, per gynybą. Cousins'as ir vienas. Va taip, va Cousins'as pataiso mūsų metimą. Nerealus pasirodymas jo buvo tikrai konferencija finaluose. Jisai išdernė visą, ką galėjo ir štai veidas bando prasiveržti. Ir gerai, kad ne mes būdo gama, aišku, bet jau Cousins'as tikrai rodo puikią formą šiose atkrintamosiose. Ir man tai labai patinka. Kuo labiausiai esu nusivylęs tai Justice'u. Labai banguotas žaidėjas, nes vienas rungtynės gali kažką įžiepti, kitas rungtynės tik turnoverius darys, kaip praeitas rungtynės matė. Nu, jisai ant tie grybą pjovė, kad dėl jo mes tokioje kritinėje situacijoje buvo. Kodėl bet call for pass, tai jisai... Kad jisai prastai gynyb... Nu, tipo, ble, nu, Justice'ai, tu kurmė pasus moki flash'ai duot. Yra čia Justice'ai, žaisti normaliai. O kas jis, step back'as. Ja, nieko negalim padaryti, nes mum neduoda kamuolio iki galo. Justice'as 2 turnovers padarė, kai mum turėjo būti abudu taškai. Gerai, pirmi taškai, šaunu. Aišku, šiek tiek mes prarėjom kontrolę kamuolio, bet su turnoverio negavom ir pelnėm 2 lengvus taškus. Na, nelabai lengvus, bet pelnėm. Tikrai lengvesni nei bandyti nugarą kažką padaryti. Taigi, 6-7. Tikrai taškas turėtų rungtynės vykti, tikrai intrigų bus, o veidą savo firminiam spote mes turim. Gerai, na mes čia galėjom dar baudą gauti, dėkui dievui negavom. Bet jo, kas jis turėjo likti prie jo.
Ir jo, visi playoffsuose. Oi, blė, susklisau savo full fake'u. Cousins'ą sveria. Oi, oi. Na, biški priversinį metimą čia darė, nieko tokio, nieko tokio dar. Čia mes ne tiek daug ir pralaimim. O, čia jau 3-aškai easy. Va čia Toliver už tokių šūdą tu tikrai suleidi skrysi greičiau nei Katanskytė per savo pasirodymus. Gerai Veidas. Veidas bandys izolationą daryti. Ne. Ne, tikrai nėra. What the fuck, blėt. Veidas tritaškų šaudo. Va čia tai yra atvejai. Veidas tikrai nėra tritaškas. Jis tritaškas labai tragiškas turi pataikymą procentą. Now you just need a bucket to get some momentum. Bauda. Oi. Labai stipriai čia. Patekselin Risa padamba iš blokavo. Būtų gal ir taškai iš tikrųjų. Na, svarbu baudas pro kam dabar duok dėvė vieną pataikyt baudą. Nes, kaip sakau, žaidžiam na Hall of Fame'ą. Jis ir žiūri realistiškai, žiūri sunku. Bet labai baudas pataikom, labai šaunu. Man yra C raidė sėdėm, tai jo skaunės. Nukurmė komanda kol kas gaidė malą šiek tiek, tiek galiu pasakyti. Džesisas tiek lengvų asistų sumovė turnoveriais tiesiog. Tiesiog reikia stipriau kamalį paduoti ir jisai... Yeah. Gerai, gerą gynybą pademonstravom. Ai, pizdu iki galo, bauda! Ai, galėjo N1 būti. Na, čia... Išprovokavom šiek tiek, labai gerai baudas, kad susirinks. Field goal, ok, mes antrie esam, DeAndre Jones, tik atsitiklumą, nu čia yra OP tiesiog, nebūtų centras. Aliejų pasiūk, kažkas pelnas žmogus. Ir antra bauda, dėkui dievui yra. Na, bent jau iš baudų tačiau galim pasirinkti, C su pliusu, jau gerėjom. Veidas kol kas sunkiai žaidžia, o, dar stylą padarėm, nebandysim forsim čia mes. Youngas, tritaškį, dar vienas, splash, Cousins'as. Aik, tu savo, koks jis yra šaunuolis mūsų. Putbacką padaro ir taigi mes vėl pirmavimo rungtynėse. Jo, Cousins'as, 5% tiklumas, nerealu. 12 reboundų per game'ą. Sakau, čia yra tiesiog, ko daugiau tu gali nuėti iš centro. Tik tiek ir gali nuėti. Ble, bet gerai, kad paleido. Oi, ble, čia, nu, šiek tiek grubi buvo, bet na, pom, po Cousins'as, tu esi šiaip pyks. Tu esi mūsų kaip ugnelė. Gerai, pirmą jis pataiko, antrą... Nepataiko, o, tai bauda vis dėlto pasiteisino. Gerai, jis turbūt man norėjo duoti. Gerai, davai, pick and roll'as. Toliveri, matau tave. Hehehe, asist tada nedavo. Nice, labai gerai asistą, mum reikia pasirinkti iš tikrųjų. Double move, blinkis, kuo, savo, ba, esu minus jau pasikė. Taigi, okei. O, Toliveris neapsigins. Leis, Toliveris yra toks žaidėjas pas mus startiniam penkite, kur yra spraga. Žinai, kiekvienam startiniam penkite būna kokia spraga. Pavyzdžiui, Golden State'as Zaza patiūlė, nu jisai spraga yra. Golden State'ai, tai pavyzdžiui. Na, tai vat Cleveland'ą centro trūkumas, tai vat čia tas pats pas mus. Toliveris, Paul Ford'as, bet jo, jisai, nu, beviltiškai žaidėjas jisai yra tie. Na, Cousins'as, bam, oi, Panamas. Gerai gyva buvo, ne. Ne, bet būčiau kitokią pasą labai rizikavęs. Na ką, stylą padarėm, veidai, ką ten. Ok, džia. O, Youngas, asistas ir flashy passas dar padarė. Nice. 17-13, labai gerai žaidžiam kol kas, labai gerai mes. Daugiau negaliu parašyti, čia yra playoffs, nereikia tikėtis, kad mes ant 20-30 laimėsim šias rungtynės, tikrai nereikia to. Bus tikrai taškas taškant rungtynės, bet kol kas mes viską gerai darom. Taigi, va, 13-17, kol kas mes kaip ir laikomės, Veidas kol kas izoliuotas visiškai, Butlerio iš vis nėra šiose rungtynėse kol kas, nežinau kodėl. Na, bet gal jie dabar timeoutą paėmė per Butlerį ir bandė žaisti, jo, bandė, bet gei, kokį gynybą demonstruoja. Na, čia ne vietoj buvo Cousins, tiesiog nespėjo pakeis pozicijos. Ble. Younga, tau tiesiog reikia tokį flashy pesą duoti, tu nesugebi, ble, sklysto pasą. Boom, and one. Amira, tai čia jau ne prieš tą šokį, pacanas.
Eik, tu savo, čia geras buvo. Bum, tokį. Su jėga toks įsiš. Gerai, bauda. Norėkia pavadinti pataikyti jam. Pataikėm, labai gerai. 10 net. Eik, tu savo, labai gerai. Sekas kokas. Kaip on Hall of Fame, o, man Butlerį reikės. Okei. Kažkas bus įdomiau. Dabar daugiau challenge'o gausim. Meidas toks senelis viskaitas, jisai ne, toks bėgiojantis žaidėjas. Jis labiau nugarą žaidintis, o Butleris toks išbėgimo žaidėjas. Tai tikrai bus ką daryt man prieš jį. Gerai, statom senelę. Aik, tu savo nesteigiau, šitą pataikysiu, bet pataikiau. Orange juice activated. Okei, kol kas Youngas gerai pasidalina man. Pradžioj biškį ten grybavo, bet dabar, nu, normaliau pradeda tikrai dalinti kamuolius. Tikėkimės, kad taip ir pasiliks. O, galėjo būti Steve'as. O, šūdas, kamuolys. Gerai, mūsų, Budleris jako bouncy numetė. Okei, mes tai minučių daug gausim žaist, žinau, treneris mums labai skiria daug minučių, todėl reikia sprintą labai vertinti. Jeigu sprintinsim kiekvienoje atakoje, tai... Jesse jis dar splešina pas mus. Na, šiandien visai kitokios jam rungtynės tikrai nekaip žaidė prieš Clippersus. Na, matom, visai buvo kitoks point guardas, Chris Paulas davė savo ir jisai. Išmaudė Kufusą. Nieks ne... Oik, tu savo bauda, ble. Na, bet atpirko musiškis and one padarydamas. Šaunuolis. Na, bauda, jau gali pataikyti, primėsiu tavo reikalas, bet svarbu taškus du piliai. Labai gerai. Ant 7 laimėm rungtynės, pirmam kelinį. 27-20, tikrai rezultatyvės rungtynės. Nors gynyba yra, bet jo, tikrai. Abi komandos nori laimėti, kai matom. Bet mes labiau norim laimėti, nes mes žaidžiam namuose. Ble. Na, Gibsonas gerai. Gibson... What the fuck, o jis mane taip gina. Kufas. Šaunuolis, pataikom, easy assistą gaunam, ko daugiau reikia norėti. Šaunu daimė ir badges aktyvuojas, greit purple pasieksim jį. Na, grand badge'o mes jau šiam sezone mes tikrai nebegausim jo. Nes, jo, reikia kažkiek 16, man atrodo, ne, ar 10 rungtynių 16 asisto iš eilės padaryti, jo, mums tikrai nepavyks, nes tiek rungtynių nebėra. Kufai, matau, kad tu nežiūri tavo priešininkas į mane, tai aš tau duosiu kamuolį tiesiog. Šaunu, Kufas, jau 5 taškai per konferenciją. Jis jau daug geriau žaidžia dabar irgi. Manolis, jis atpirkinė irgi. Oi, ble, išmaudė. Bet ne, nu, šaunuolis. Tu vietoj buvai centras, aš tau plius rep duodu. Ble, Youngai. Bad call. Čia nebuvo bad call, čia buvo bad pass tiesiog. Jis galėjo stipresnį duoti. Gerai, laimė man 9 taškų. Eiks, gerai, žinau, kad nori 3... O, šūdas čia jau easy splashes. O, Gibsonas gavo, baudokį gavom polisėt šiek tiek ir ant 10 laimėm, kas yra gerai. Na kągi, mes vėl giname veidą, arba ne, nežinau. Matau, Cousinsai! Eiktų namas, jų gero gynyba. Apgudravo pick and roll sistemą, ne? Ble! Mes apgynėm jį, bet, na, biškai atsistumėm. Na, jo. Yra 5 asistų nuo kitaškų. Na, mes galim geriau aišku. Mes dar tik pirmas kelnys čia buvo. Pirmas kelnys yra apšilimas. Iš vis, pirmas helfas yra kaip apšilimas. Aik tu na! Aik tu na! Aik tu na! Aik tu na, va, čia taip pipipiripėts. Jūs matėt, kai mane užgesino? Jūs matėt? Ir nepataiko metimą visiškai lengvo. Kas čia darosi? Kas čia darosi? Vėl grybą mal pradeda. Aik tu namas, bet tai kai nugesino mus?
pad, pat tai nafig mano žmogus tokį įdėjimą rasimoja, paprastą įdėjimą padarai, kur mi? Reikės dunk padžius keisti. Pizdėts, čia posterizai, sveik tu namas, čia pagalvoju čia. O, ble. Gerai. Ankle breakas. Oliver Cousins, sveik tu namas. Pū, ačiū dievai mūsų kamuolys. And here in the second quarter of action with a hair under 2.5 minutes played so far. On its way from Young. Bla. Jaugai jau supeilinsiu tai nes. Nu bla, bet Young galėjai biškį. Aš nenorėjau mėsnes, man būtų TF metimą. Oi, nėra. Ačiū Kazinsui. A, biškį šudina senelę. Gerai, pirnoju padarom. Vai, okei. Okay. Bauda, taškai! Hehe! Taip va. Taip va, pagaliau biškį pataikom kažką, tai bauda dar jo nametam. Jo, baudas mus šiandien gelbėjo, mes... Jo, field goalas mūsų nėra labai geras, bet baudas tikrai mus gelbėjo. Labai daug išpirkom baudų, agresyviai žaidžiam. Jis yra labai gerai. Jo, gavom ir blokų, mes visko gavom. Na čia plojausi, ko nori, ko nori. Ok, antrą reboundą gavom, matau gėjai tave. Gerai, pas... Ble, gerai, Youngai šūdas. Bum! Bum, nafik, posterizas! Bum, bum! Posterizas miruoti čia. Atkerčiam už tai, kad jis mus užblokavo, labai žiauriai užblokavo, bet... Jo, pagavom jis po krepšiu. Labai gerai, labai gerai. Net ne man bauda. Čia jau nenau, kokį fuksį jisai pataikė, bet, nu, pataikė. Pataikė, kaip sakoma, nu, jo. Jie ir turi žibėti, čia jų yra pagrindiniai žaidėjai. Jeigu jie nežibės, tai kaip komanda gali žibėti. Kazinsas. Ir taip, flešį pesą padavom ir dar vienas asist. Žiūrėkit, čia highlight. Kazinsas taip lengvai. Asistą turim asų minus. Labai gerai asų minus turim. Iki galo. Ką čia bauda buvo? Ha? Ką? Ten bauda buvo akivaizdi. Ką nori, sakykit, aš tokį poziciją mečiau, negali. Mano žmogus pramės tokį metimą laisvus. Arba būtų blokas, tai dar suprasiu, žinai. Gerai, ne, neforsinsim mes šį metimą. Sustamina, krenta greičiau, nei ką žinau. Cousins, and one Cousins, maudas šiandien Lopezą, kaip nori, kada nori, šaunuoja. Šaunuolis, 10-5, na, jisai labai sunkus metimas bando patekti, bet svarbu, kai reikia, jisai žyba, jisai yra komandas varikliukas, kaip sakoma, jisai dar pamatys dišaus. Ir tai taškus gali viskas. Ir mes tylinį tikrai nedarysim, nes mūsų defenderis, kaip žinot, nėra aukštas. Bet nereikia mums kažko bandyti įrodyti šiais dalykais. Ble. Na, pasiteisino double teamas. Gerai. Ble, pirmas turnoveris, na, čia jau atsiprašau, bet jo, norėjau jam duot, bet bandžiau rizikuot, bet... Va čia užnesa, kai mūsų komanda, nežino žodžio, gynyba. Taip pat totalė, čia tiesiog reikėjo iškelti rankas ir jau nebūt pataikęs. Gei, trytuškis, plešina, ai, savo. Dabar geras pesas buvo, gerai idėja buvo. Tiesiog per lėtas releases buvo. Štai mes ir dar stylą turim, duodam toliveriui kamalį. Ble, galėjo tokį liupą gražų padaryti, kad jis dės būtų highlightas. Ką, ble, ką, ką, ką jis pangsta, bet Mirotičius toks nesveikas gynybai, bet. Aha. Šis kaip tikėti, kad pas mus, pavyzdžiui, Šakylo Zanilas yra tritaškininkas, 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 tai taip pat. Jis duoši.
Gerai, nieks pas mus komandai nejuda. Turbūt kaip pick and roll derinį darai, tai turbūt vienas iš žmogus ir juda. Na, žiūrėk, visi stovi vietoje. Tai kaip tu pataikysi, kai tu vienas bandai kažką padaryti? Aš nepykstu, nes jiems, bet aš komandas pykstu. Dar man baudas vykti. Tik dievui. Mums baudų reikia minimaliai turėti. Plus galėtų mane ant salę leisti, nes palisėčiau ir ant trečią kėlį iškilčiau, kaip sakoma, kaip ugnelė. Ne, dar mūsų nepakeitė, nublema, nu aš dar galiu pažiūrėti, bet... Taikė be būdas dar, ne? Ja, mano žmogus greičiai nebeturi viskas, jau kai pavargsta žmogus, mano jisai greitai praranda. Na, bent jau asistą gavo. Asistas N1! Hei! Kaip mums sekas tais N1ais? Gerai, half time'as, N1 tik tai laimim taško. 60-59, eik, tu peklon kaip čia bus. Čia tikrai bus rimtas rungtynės. I like it and I think this suits us great, man. When we make plays like this, it's easy to make decisions on the offense end and that's how I've been able to set guys up and also get my own shots. Tai va, girdėt mūsų žmogus komentarą, nice, nice, ir mes eidame į trečią kėlinį sunkiai. Bring it in. We have not won this game yet. These guys are relying on one... A lot of action around as always, the Capitol building tonight. Taigi prasidėjo trečias kėlinys, 50-60. Ir jo, mes šiek tiek palisėję būsim dabar, nu, šiek tiek pilnai palisėję beveik. Dabar mes turim tą varikliuką vėl, veidas iš kartitiškai bandomės ir pataiko tritiškai. Nifigosi, bet dar žalės tas mano kur gynyba. Veidas agresyvus, jisai, nu, jisai supranta play-off su vertę. Mes turim Justice'ą. Mes irgi galim tritiškai paspilę. Ne, negalim. Ne, daugiau nebemėsim tritiškai. D-raidė metam tritiškai. Ką, ble? Ne, nu, nafig, bauda. Kas jis? Esi geras žaidėjas, bet tau su baudom aš nežinau, bet kai su mergom. Kasdien, bet gauni, nežinau, po šešit. Kas tau darosi dabar? Nesibauduok, žmogau. Žiūrėk, kaip aš va žaidžiu, va viena bauda. Ble, tik nejuda, nei gėjai, niekas, aš neturiu kam kamulio duoti. O, na, Džestisas, tri taškus gali splešinti. Kazinsas, na, bent jau atkovojo kamulio šaunuolis už tai. Neįsibūdo Kazinsai, prašau, mums tavęs reikia, dar visas trečias, ketvirtas kėlinys. Tu jau keturias baudas turi. Mes tada tikimybę laimėt nukris, ojojoj, baisi net pagalvo. Gerai. Carter Williams kicks the butt. Butleris ir... Ne, veidu mes tikrai neleisim splešim. Nėra, šaunuolis Kazintas vis sako, na jau ne, šį kartą nenusims pas manim kamaliu. Rudy Gay! Galų bam, tokį dėjimą padarė, eina savo. Ko mažiaus tikėsi pataikas, pas mus tai pataiko, eina namas. Aš tikrai nesakiau, Rudy Gay gali taip iššokinėti, ne? Eina savo, tikrai nustebino mane, aš šaunuolis. Na, čia toliai vyrinės tės tikrai nepyksta, čia gera gynėjo, tiesiog, kaip sakoma, yra trūdėjus kaip sėkmė kartais. Gerai, pasitikti. Gerai, duosiu tavo, Jesse, dabar jau gal pasplešinsi. Pasplešino Jungas. Šaunuolis Jungas, šaunuolis. Yra Carter Williamsas. Ok, Veidas, visi pasiruošę, mes esam. Ir žiūrėsim, kas dabar bus. Veidas, metai jau tikrai nėra. Jau gynyba buvo per jį, kaip sakoma, kaip nežinau per ką net. Ok, einam iki galą, pizdu, davai. Ne! Airbolas sugnystame, čia aš nenorėjau. Nafik, mano žmogus padarė feed away, aš nejau pakrepšiuoti, kai tankas. Visi žinom, kad mano toks šiuvas nėra toks metikas, kaip Kobe Bryantas, kad nuo crossover'o mestų, kaip dabar metė. Gerai, jie bando rasti.
Pizda, Cousins, atsiprašau, kai gėsi, bet Cousins! Knysis šeikštelės, viskas. Apžaidžia Lopezas Cousins, nu pėdė, o tas gyvenam, o tas gyvenam. Jei, turnoveris, jasnam, maladės savo pick and rollu, maladės per kur bėgi, žiūri. Čia tik sėkmė buvo. Jis du iki galo. Bauda. Maladėts, Veidai, maladėts. Na, bent jau baudą aš provokavom, bent jau kažką padarėm. Gerai, pataikom dar vieną baudą. Tikėkime, atsiranda pataikys. Na, aišku, visą negalim pataikyti. Nesam robotas. Ja, nu, prametu. Na, ką ir sakiau, nu, tipo, aš 100-100 nepataikys būdų. Bent jau lygų, bent jau lygų. Bent jau tokį pliusą turim, Veidas, matom, svedis. Lemba, kaip prarandam, mes kai Cousinsą neturim, na, namą, šiaip baisu yra. Le, Veidą palikau, tai labai jau drąsiai, tai. Dabar dėkui dievui. Kablė, kablė. Davai, maladės, bent jau bauda, bent jau bauda, tai bent kažką padarėm. Nežinau, kai mes nestylą ką padarėm, bet bent jau bauda ir įsiveržim į priekį, tai yra labai gerai. Žiūrėkit, tik 17 taškų turim. Ant kiek gynyba Veido yra stipri prieš mus. Nu, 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 nemesite. Nu, ble, pas mūsų baudom, aš nesuprantu. Toliveris Kalinsas, du žaidėjai, kurie nežino, kaip nesiginti, tipo nesibauduoti. Dėkui dievui, nepataikė antrą, žinote. Gerai. Toliverį duodam, čia jau easy, čia jau pataikė tikrai turėtų. Šaunuolis pataikė. Dar vienas jis tą turi. Mes dabar žaidėjom kaip playmakers, galime sakyti, vietai Jessisą, jie man vietą. Jisai dabar šiūtų gardų labiau pereina. Jisai laukia systo ir duodėjo jam tik taškais, klešis. Ne, nu, ble, čia tai va, gynyba buvo maksimum žalės, gučio defense, ne, bet... Na, bet čia yra Veidas, nereikia nieko labai mum tikėtis. Nieks negina, excellent! Na, tokiu metimą mes tikrai išnaudosim, kai nieks jau mūsų negina. Reikia pradėti sklešinti. Gerai, Veidas pasiruošęs, jisai. 7-1, 7-3, taškas taškan, taškas taškan, rungtynės yra nerealios, Cousins, Jango gynyba yra puiki. Gerai, gerai, neskumam, neskumam, atsitraukiam. Oh! Padarėm ankle breaką Veidui. Tiesą sako, nenorėjau to Liveriui, bet dėkui dievui, padarėjau, norėjau, ja, Jessisui, mačiau, Jessisas laukia, taip sako, nu duok kamuolį, nu duok. Nu gal duosi, blemba, nu pizdavo, bet žiūriu, to Liveriui kumis, ne. Taip, įdomiai. Kodėl mes 6000 fanus, už ką mes čia gavom? Ai, 10 asistų padavėm, double jau turim. Ble! Nu tai ką, žinau, jūs nesustabdot, kai taip veržiasi priešininkas. Ble, Veidas tai veteranas yra. Ir pataiko, ir pataiko, ir dar vieną asistą gaunam, nice. Labai gerai, Veidas, okay, Veidas tikrai supyko, jisai tritiškus plešta, mes jam daugiau nebeleisim tritiškų viskas. Gana tavo tritiškų manija baigėsi. Va dėl ko aš norėjau Veidą, nu tipo Butlerį, nes nesustabdo niekas jam. Ne, viena tuškų skirtumas, blemam. To reikia tikėtis, bet blembai, nu reikia susimum labiau. Kol kas labai banguotai žaidžiam, taip kaip nelabai turėtume. Gerai, Kolis nesatėjo. Ne. Toliveriui, nu dar vienas, Toliveris kol kas susivedinėjo. Šaunu, labai šaunu, kad mes galim per centrą žaisti. Kai mums to reikia labiausiai, tai labai gerai. 12 asistų turim. Gerai, dar kamuolį nusiemam, labai gerai. Gerai, ne, nebandom čia mes kažko įrodinėti. Ojojoj, čia labai surizikavau, sorry, Kufus. Na, išdalėsiu tu pradai kamuolį, bet aš irgi labai rizikavau.
Va, Jesse, tai padarom derinį, tu pasiim poziciją. Ble, nu kodėl jam davė? Kas per NBA lojo, kokio velnio tolimiausiam žaidėjai turi asistą duoti? Aš norėjau duoti pick and roll'o, kurio dariau. Bumna! Ha, ha. Pasplešinsiu man dreidiškis, pasplešinsiu. Šaunu, šaunu, mes tenkis pradėm rungtynėse. Na, va čia tai gynyba tokia mane erzina, tikrai. Išgelbėjom. Pataikė, šaunuolį. Atsikovojom kamuolį ir dar asistą įsidėrimom. Labai šaunu. Labai šaunu, tikrai. Nebandėm mes po krepšį kažko įrodė, tiesiog davom laisvam kamuolį ir labai gerai padarė. Laimė 4 taškais. Nu va. Jo, nu Butlerį ir stabdyti reikia turėti. Statykit mane būt prieš Butlerį. Tai prieš Justice'ą nelabai Justice ką padarys, point guardas labiau yra. Pirmą pataiko, antrą automatiškai iškai pataikys, nes čia yra Jimmy Butleris, jisai neprameta. Gerai, jūs ten darykite ataką, aš pridūs šiek tiek noriu. Nu bleva, tokiu pasą, ne? Bet jo, Kufasui padaro iškart pasą, man nesugeba tokią pasą, bet nu, aš nesuprantu, dėl ko. Taip, man tiesiog reikia kamuolį duoti, tai būčiau negus taškus padaręs. Labai keisiu iš tikrųjų. Na, bet aš džiaugiuosi, kad mes nežaidėm vien tik tai puolimu, mes žaidžiam overallu. Taip, gynyba, puolimas, pasai ypač pasai pas mus eina. Jasna, čia jau easy 3 taškis. Jasna. Ačiū dievui, linija šiek tiek žengia. Na, bet gėda, kaip po krepšinio atsikovavom kamuolių. Nėra Kazinco ir nėra. Oi, koks flashy pasas. Labai šaunu, kad padarėm tokį pasą. Dar vienas asistas. Yra, jisai taip lembas, tikrai nori, jisai splešeris yra, jisai gali mėtyti. Ogi, Miročius irgi yra splešeris, na. Na, ma, pas mus tai gynyba tiesiog išdaužyta, yra mum tai pasisga tiesiog. Taip patakoma, jo tiesiog išmaudo mūsų gynybą. Na, Kufasas tiesiog ugnis yra šiandien. Kufasas yra tiesiog ugnis šiandien, kaip ir to Liveris puolime, jie universaliai žaidė, bet gynybai trūksta jų. Mačiau, Kazinsas ruošiasi grįžti, na, labai tikiuosi, kad jis neįsibaudos prieš ketvirtą kėlinį. Nes su juo tai visko galima, jisai taip prikolysis, bet mums geras žinės, bet jis prikolysis. Jokai tikrai nėra. Dėvėjim 5, 8, 8, okay, grįžtame ir mes žaidžiame ir Kazinsas dar neįsibaudavęs, dėkui dievui. Laimim, svarbu laimim mes ir tai yra svarbiausia dalyka. So Chicago going with an almost entirely new group. Robin Lopez is checked in. Kamuolys mūsų. Matau Justice'ai. Wade is checked in for McDermott. Tuna. So for Chicago right now. They've got Jimmy Butler, Robin Lopez out there with Portis, and there's Dwayne Wade. Tuna. It's Carter Williams. Tuna, čia tai buvo. Game moves along. 2 minutes gone here in the fourth. Here's King. Aik tu namus. Bauda, nu bent išprigavom, bet blem, jis antrą kartą nugesino, kaip reikia. Kaip reikia nugesino, eik tu namas. Na, bet svarbu, mes, kaip sakom, atsikovom kamuolį, pasitaisom, bauda prametam, na nieko tokio. Dar vis ketvirtas kėlinys prieš. O, ble. Na, maladės, kad nekit baudos negavai šitą situaciją, nes tikrai galėjai.
Kazins, atduodam kamuolį su bauda. Eik, savo. Bet Kazinsas toks geras žaidėjas. Baudų nesirinktis būtų nesveikas žaidėjas. Eina, savo. Mes taip asistą daug turim. Eina, namas. Nustebęs visu. 16 asistą, beveik tiek pat, kiek taškų turim. Na, taškų mes minimaliai turim. Mes dabar toks LeBronas Jamesas pavirtom playoffsuose. Yra, bet jie bijo, kai aš kamulio turiu, nes iš vien kokią asistą. Jasna, na čia turnoveris buvom. Labai, veid, šitas Kazinsas biškiai neten nubėgo. Ne, nu blėt, kas čia per kamuolių įmimus? Net nebandė, Kazinsas im. Va, ir bauda, blė, nu eik tu nam. Ne, tu toks geras gali po elime būti ir gynyboje, talyveri, bet grybas jis tiesiog. Kai reikia tokių momentų, jis tokių grybas sumai. Veidas tai žino, kaip gintis reikia. Veidas gynyba turi. Ble, turnovris dar vienas, maladėts, ble, lochas. Bet ir čia nebuvo, kokio ploko nebuvo. Užnisa animacijas ambais, pažiūrėkit, bet ten totalus blokas buvo. Užnisa prikola iš nežinės. Rai, gynamės. 10 taškų mes gavom, namės šias rungtynės tikrai. Eik, tu nam, dar tik šis plešina Butleris. Veidui bauda, dėkui dievui, ketvirta, ha, ha. Karma is working, you little. Bet pasas, tai ką žinau. Ką aš žinau, tavo jungai pasas galėjo įzį taškus pelnyti, bet tikrai nėra. Tu ne Kobe Bryant, you ain't Kobe, my friend. Bauda, taškai, ai. Na, bet bauda išprovokam. Gerai, hu. Pasiruošę, metam baudą. Pataikom vieną baudą. Gerai, kita bauda. Irgi yra automatiškai, jiem, mes gal ir nepatekome iš krepšio, bet vien baudą išprovokuojam. Tipo, jo nesugeba mūsų sustabdyti, beveik pastovėjo normaliai. Veidas atkoks sugeba, arba kokį bloką man tiesiog įknisa. Vat tada sustabdo mane. Blokai tikrai manęs. Tu na. Nu va čia tai ką, va ir nafik baudą padarė jangai. Jau geriau leisti tos suknisus taškus, kam tau bauda ketvirta, lokai banu. Po to klatch momentu jūs įsibauduosit lopą ir aš vienas turėsiu kerin komandą. Tokia, va tokia, bet realybė jau. Dabar Youngas kaip vis da ketvirtam kilniai aktyvuoja savo tikrą įveidą. Yra ketvirt turnoverį, iš 10-4, na Youngas, ja, jisai na banguotas žaidėjas yra. Ko? Chargers! Pizep. 6 turnoverį. Pizdets. Pirmą kartą gyvenime su Chargers gavęs tokį metimą, na, tebūnė ten būna, nors ten jisai nebuvo tenai įėjęs, na, bet. Tebūnė. Dar pataiko Veidas, na, kaip sakoma, Veidas aktyvavosi kažkoks pas mus atjaunėjęs pas mus šiemet, Veidas yra. Dar pataiko. Na, ką mūsų ketvirtam kliniai irgi kaip pradėjo žaisti. Aišku, stamina gerai būtų atgauti, reikės time-out'ą prašyti trenerio, kažko tokio, nes, na, blema. Atsipūst reikia. Gerai, 100-105, būtų. Nu, ble, visi. Pas mus ant tiek be komandų visi bauduojasi, kad aš lafa sėdžiu. Bet ką reiškia nebauduoti, tiesiog ginkite, skundykite, apsigint. Ne, nežino. Rare atvejais pamatyti.
Aina čia highlight'į nepadarytų. Pizė screen'as tavo buvo. Na va, kaip sakau, Jazzis aktyvuoja savo ketvirto kėlinio visus badžus. Turnoveriai, kurmi, nepataikymas ir, kaip sakoma, nesugebimas varyti kamuolį. Matysit, Youngas mus šiandien ištrauks pergalę. Na, blėt, Cousins'as out, zaibys, va Cousins'ą jau praradom. Pizė rungtynės, pizė, tai žiūrėkit, to Youngas įsibaudos, nors Youngas įsibaudos man nebus labai blogai, bet... Dėkui dėjo, kad bent vieną pramė. O, Rudy Gay, nu šaunuolis, tu čia šaunuolis. Ei, Cousins'as ten palaivo komandą, kurmė, kaip išmoksiu nesibaudot, tada kalbėk. Gerai. Veidą. Bats nafiku. Go home, you blad. Jasnam. O, blad, tai aš dar ir kamalį sugebu pra... Nu, blad, Veidas, tu kažkoks esi, blad, įsigimėlis. Kaip jisai viską sugeba daryti, jo overalas net 9 nesiekia. Aš suprantu, jo, jisai vienas iš geriausių yra shooting guardų, bet blėt, jis buvo, jis nėra dabar toks. Kur aš nesuprantu. O, blėt, blokas, pizda, blėt. Pizda, blėt. Jūs Veidas, blėt, atjaunėjęs, ką, žinau, blėt, karjeros pika, Michael Jordan'as toks nebuvo, zaik. O, blėt, Rudy Gay ketvirta, pizda, blėt, jaunėjai. Kira, čia yra timeout, palak, man kiek knopkė sužinoti. Timeout, call timeout, page'o. Du timeout'us paimsim, kad mes atsipūstume bent šiek tiek. Nes, pizdu, nu, reikia timeout'ai, reikia treneriui pamastyti kažką, dar vieną. Dar vieną paėmą, nu dabar jau galėsim šiek tiek pabėgioti, nes 2 minutės poliso, tai visgi yra polisis, sakyčiau. Na, bet aišku, reikia tuo vertinti, kad ir jų žaidėjai atsigau šiek tiek. Nu, pizė, Jazzis'ai pašol nachui, tik tiesiog lochui bandė. Nu, blėt. Zaibys. Kas čia per gynybą buvo? Eik, man, blėt, ir Jazzis'ą. Duok tu man kamonį. Pašol tu žopu. Gerai, Rudy Gay, duodam. O, čia geras buvo. Čia geras buvo. Pestų assist, Veidas, kai matom, tikrai irgi nori laimėti šis tankinės, nu, iški šiokio assisto, mes nekau kas neblogai, 8 reboundai. 9 turim kamonis, nors gali duoti. Eik, tu namas, dar nepataikė. Gerai, ble, mum reikia. Jasna, o, šaunuoliai. Gerai, viskas. Stabdom arkliuką. Gerai, aš tu galiu duoti, noriu. Šaunuolis, gerai, darom gerinį. Šudina buvo čia, nenau, ką čia padarė. O, Jazzis'as laisvas. O, pagaliau, Jazzis'as bent kažką padarė naudingo, šis aplaujausi, tai yra klatch. Jam dabar padarėm labai kritinę situaciją, pataikytumėm į tokį tritaškį. Na. Gerai, Veidai, nesigauna. O. Ble, čia naitė. Bauda, nu ble, nu. Kur metena irgi buvo bauda iš dalies. Ai, na, namas, mes staminas nebeturim. Gerai, nu, bent vieną pataikė. Vieną pataikom, cool, gerai. Ble, nebus. Pata, yra, eina namas, mes kokie klatch esam. Klatch badge'as neveltui yra pas mus dabar. Neveltui klatch badge'ą turim. 116, 118. Na, 8 laimėm, kaip ir turim jau visas sąlygas laimėčias rungtynes.
Jeigu normaliai apsiginsim, turim tikrai realų šansą laimėti. Game 2. Aš daug nerūkinu, kiekvienas rungtynės man daug nerūkinu, aš nežinau, pražilisiu greičiau. Veido, tai bus 3 sekundės, ne, nebus. Na va, ble. Nežinau, kur čia bauda man buvo, na, bet buvo bauda, tai tebūnė. Tebūnė, nežinau, kur čia iš tikrųjų bauda buvo aš. Nesugauda mūsų, nes... Įsibaudavo veidas! Na, sako, pizdu nepavyti tave, sako, aik, na, bet įsibauduosi tave. Sako, pizdu, man to nereikia, čia pizdu, čia bėgiot man tokiam amžiai. Bravo, skaitau, gerai. Pirma bauda yra. Šaunu, antra bauda. Irgi yra, nice. Abi būtų sumetėm labai gerai. Bulsų timeoutas dabar Veidui turėtų pizdį duoti. O, 2 sekundžių timeoutas. Rare atvejais. Ne, na, mes įdomu, ką Veidui sako treneris. Ką komandos nariai mano, tai specialiai sugaudavo. Viskas, mes iš šias rungtynės paėmė. O, nieks negina. Na, dar mes ir dar taškus pelnysim, kurio čia mes nepasiduosim taip. Dar timeout įma Bulsą, na jo viskas Bulsą, jis jau gavo. Realiai, ant 9 taškų gauna, tikrai gavo. Jau per 20 sekundį 9 taškus neatsilošė. Visio, easy, 113, 120 mei neklystų pamačiau. Ir mes laimėjom Game 2. Stuka 202 visi Hall of Fame žaisdimimą tiek, kuris dirbo mes. Eina namas, tikrai daug, tikrai daug. Hall of Fame'as pasitvirtina, tikrai sunkiau yra žaist. Bet įmanoma, kai matote, viskas yra įmanoma. Labai šaunu. Laimėti Game 2 namuose, buvo game'as laimėti namuose. Ir trečias rungtynės vyks Chicago Bulls namuose ir mes tiksime game trečiame, o dabar žiūrim. Chicago never even seen that coming. Man, you were dropping dimes out there left and right. That is true. You just throwing lobs. I ain't even know I was going to catch that one. That was crazy. With the left, too? The 2K Sports postgame show. Kevin, thank you. Superb. And now let's move on to the presentation of our Jordan player of the game, Prez. He took control in the final period. In fact, his ability to generate major points down the stretch, nothing short of magnificent. He was just having a ball out there, making big plays up and down the court. It didn't matter who or what defensive scheme was on him. He just took the challenge and gave you the full arsenal tonight. Well, to be perfectly honest, Ernie, I wasn't sure if he had it in him, but he owned this game. Some guys wilt under pressure of the finals, and some guys thrive on it. He went crazy from a supporting role to the star of the show. And that'll do it.